Kodėl visi man kiša tuos drabužius? Mama liepia rengtis, tėtis liepia rengtis, močiutė prašo rengtis. Aš juk sakiau, kad šiandien aš nesirengsiu. O, labas. O, labas. Ką čia makė? Kaip suprasti? Ką čia sėdi visai neapsirengus su pižama? Nenoriu rengtis. Gaila. O aš šiandien norėjau tave kaip tik pakviesti, pažaisti į lauką. Einam. Kur? Lauką. Kokia makė? Kur tu eisi šitaip apsirengus? Taigi šalta, žiema. Niekas šitaip su pižama į lauką neina. Bet aš noriu į lauką. Tai jeigu tu nori į lauką, tada tau reikia... Va, apsirengti savo gražiuosius rubelius. Prašau. Nenoriu, atsibodė man tie drabužiai. Atidomi. Tai tada... O, žiūrėk, kokia suknia. Vaja, kokia graži su gėlytėm. Prašom, suknelė. Nenoriu ir suknelė. Oi, oi, suknelės irgi nenori. Tai tada... Kombinezoną. Žiūrėk, koks šiltas, geras, raudonas, mergaitiškas kombinezonas. Eik tu, liukštuk, aš nenoriu ir kombinezoną, nei tų batų nenoriu, aš nenoriu. Tai tada, ką čia matė, aš vienas eisiu į lauką. Makė, aš tau nedraudžiu eiti į lauką. Juk reikia tik tais paimti, apsirengti ir viens, du pro duris laukan. Taigi tai paprasta. Nu, gerai. Apsirengsiu, jeigu jau taip paprasta. O. Oi. Pasiruošęs. Ką? Kaip suprasti? Tai čia tu šitaip nori apsirengus eiti lauką? Čia mano nauja mada. Oi, ką te makė? Aš su tavim taip apsirengusiu tikrai niekur neįsiu. Ką man persirengti? Taip. Greitai. Pasakyti. Iš visų šitų dalykų man labiausiai nepatinka viltis ir rengtis, nes kai aš rengiuosi striukę, tai niekada nerandu rankovės, nes ne visada išslysta, o kai maunosi kojinę, tai kulnas visada taip užsisuka, kad irgi jo niekada nerandu. Laidą pristato leidykla Alma Litera. Mania.
Laidą pristato leidykla Alma Litera.